žinot, kaip pianino reikia prieiti, bitutės gelė. Kaip gelė bitės? Kad jos nebūtų pirktos ir mūsų nesužįstų, neįgeltų, reikia reikalinga apranga. Yra bitininko kostiumas, žiūrėkit koks. Aš dabar apsirengsiu ir parodysiu, kokius kostiumus velkasi bitininkai. Kad bitutės jų nesugeltų. Užsekti, kad niekur neprilystų. Matot? Ir dar batai turi būti guminiai. Vakar ir pirštinaitėse ant rankų, kad rankyčių nesugeltų. Ir dar bitininkas turi rankytėse tokį daiktą. Čia reikia uždėti į vidurį. Va, pasižiūrėkit, va, popieriukų, dar pasakyti. Vadinasi, dumplės. Va, ir tada... Aš galiu parodyti. Aš kaip prieinu prie avilio, senelis kaip prieina prie avilio, atidengia dantį ir paima taip, papumpuoja į bitutės, kad bitutės tikėti būtų geresnės. Kalbuosiu su bitutė. Korys. Ir čia dar liko medaus ir dar bitutės kaip ir neša medaus, užklijuoja, kad tas medus neištiekėtų. Va, su tokiu vašku užklijuoja. Čia net kelios bitės matos, galit pavosinti. Pavosinti, kaip skaitų. Pavosinti, kaip skaitų.
gėlytes visas prižiūrėti. Jeigu jas reikia laistyti, laistau. Jeigu lietutis palyja, tai laistyti nereikia. Arba trašom reikia patręšti ir labai man patinka tulpė. Oi, kas atsitiko? Skrenda jos toli.
Korys. Iš ko padarytas korys? Iš vaško. Iš vaško. Ir čia vidury. Žino, ką dar daro? Kas čia? Medus. O kas čia? Žvakė. Žvakė. Ir čia žvakė, vaikai. Ir čia žvakė. Iš vaško daro žvakės. Va viena žvakutė dega. Taip, dabar čia, rūtelė, kas čia yra? Čia kaip tik ir yra tas vaškas, kuris iš čia vat nuimamas. Škorio. Ir uždedamas. Ir čia net matosi bitės į klimpusios. Pauostit, va, uostikit, uostikit, va, va. Uostikit, kaip skaniai kvepia. Galima ir korį pauostit. Ir vašku. Oi. Ar skanu? O kam dar medus? O kam dar medus labai skanu? Taip, apie tą mešką. Atvažiavo. Mešką. Su medučio mašką. Tiltas. Bye.